Esu Mantas Buzulovas, esu iš Kėdainių, man 19 metų. Mano sceninis atlikėjo pseudonimas yra Žodis. Finalo ketvirtas. Manęs prašo dainuot, manęs prašo dainuot, manęs prašo dainuot, manęs prašo dainuot ant Titaniko. Gatvės muzika mane spaudė. Sakė, nedainuok ant Titaniko ir nedaryk gėdos sau. Bet aš tai darau, aš tai darau. Aš apskritai 5 mokyklas praėjau. Apskritai man mokykla toks labai nuobodus dalykas. Nors aš 100%, aš čia negerai, kad taip sakau gal, bet tai yra labai gerai. Na, aš manau, kad tai yra labai gerai, todėl kad mes turim tobulėti, mes turim eiti priekį. Aš jau per visas mokyklas, kol nedavėjau iki sėdžių, kur ieško sugebėjimų ir tavo sugebėjimus laimina. Ateinu į finalo ketvertą pasakyti, ką turiu pasakyti ir aš neateinu kovot prieš nieką. Aš ateinu tiesiog parodyti ir praleisti gerai laiką ir kad visi praleistų gerai laiką. Berniukai ir mergaitės, antras gražiausi pasaulyje vardas ir tai yra Mantas. Mantas. Sveiks, Mantelė. Labas. Mantuko, gap tu? Tai kalbėk į mikrofoną, tu čia televizijoje esi, žinok, ne namuose, jau prie virdulio savo. Gerai, gerai. Ką čia atsinešiai? Aš atsinešiau. Žiūrėk, čia atsargiai netrauk turinio. Yra čia. Rožančius. Jo. Pasas, žiūrėk, įdėtas yra ir troleibuso bilietas. Viskam pasiruošęs. Viskam pasiruošęs. Okei, okay, gerai. Matai, koks tavo santykis su muzika? Seniai dainuoji? Nedainuoju, iš tikrųjų. Baigiau muzikos mokyklą, bet toks santykis dabar repuoju. Ai, repuoju. Oh. O mes Rolandai... Klausys, konkurentas Egidijui? Vidas irgi. Okei, okay, kągi, mes tau sakome sėkmės. Draugelė, va čia. Va čia. Matai, kad gerai repuoti, reikia gerą piniginį žvairį turėti. Nežvairuok, parepuok. Važiuoja, gerai, Mantas. Būtinai, taip. Kelionė tai krentantis sniegas, tirpstantis dar nenukritęs nuo saulės, degantis, virstantis debesiu, krentantis vėl. Išlikau neribotų, amšė robotų gyveno, bodų gyvenimą, dar tik dar tik taip lėpimą, skrendu į planetą skirtą kam, žodžiam nepardam, muzikos garsam, gyvenimui laisvam, šansų į antram, išbandyti nebandyti, kur liekau stiklą, akcecinys, babanga su realizmo, ten nepaklysta, plis gan šinsai, ten pavirstų etapų vyksmų, kai seną vyksta ir gimsta nauja, kaujai pirštų, viename virsto liežbių, aš muzika lėčiu, aš muzika lėčiu. Sniegas, tirpstantis dar nenukritęs, nuo saulės degantis, virstantis debesiu, krentantis vėl. Kelionė atkrentantis sniegas, tirpstantis dar nenukritęs, nuo saulės degantis, virstantis debesiu, krentantis vėl. Kelionė atkrentantis sniegas, tirpstantis dar nenukritęs, nuo saulės degantis, virstantis debesiu, krentantis vėl. Kelionės aspektas, realybės projektas, žingsnis po žingsnio per labą degančios pėdas, kol debesiu virsiu banginio formą į jūrą plauks. Klausydami, jie atlikdami, su muzika mes judam, augam ir tylim. Ačiū Jums! Come on, come on! Nesustok! Nesustok! Aš muziką lėčiu! Aš muziką lėčiu! Aš muziką lėčiu! Aš muziką lėčiu! Come on! Aš muziką lėčiu! Ne, aš tave lėčiu, o gal tave lėčiu ir pats save lėčiu! Wow, geras. Šaunuolis Mantai. Aš net nebejoju, tavo muzikos mokytoja tavim didžiuojasi. Prašom, Egi.
Nuostabu, kai žmonės iš tikrųjų ateina neperdainuot kažką, o šiaip padainuoja kažką iš savęs. Pagaliau išgirsti. Šiaip nais. Aš nežinau, kodėl. Man toks mano gyvenimo momentas man labai atsiminė. Aš važiavau Los Andželio Malibu su tokiu, žinai, Mercedesu gražiu ir pasuku galvą į kairę ir žiūriu, Buster Rhymes'as Ferrari sėdi. Wow. Tai man kažką priminė. Gero, tokio malonaus. Ir galvoju, dažnai žiūrint tavo video, tą, kur iš to miesto, kur tu ten gyveni. Jisai, žinai, jis toks, žinai, man priminė irgi, mano 96 metus, taip niru. Ir gerai, kai širdy kažkas tai gimsta, tavo naujos spalvos eiti į pasaulį, aš tai sveikinu. Prašom, Vidai, tavo komentaras. Va čia man tikrai buvo labai įdomu, man labai patiko ir, žinai, prieš tau pasirodant iš tavo viso šito pristatymo ir iš tavo pašnekėsio pradžioje, aš galvojau tau jau sakyti, kad, žinai, įsijunk kokį Kendrick Lamarą, pasižiūrėk, nu, žinai, dar nematęs tavęs, bet tu psichas gerąją prasme, o to ir ieško visi ir... Man atrodo, žmogus scenoje, jis visą laiką turi būti toks tarsi apgirtęs, tarsi apsinešęs, tarsi nurautas visiškai ir tu tą turi. Ir čia yra įdomus dalykas, nes tu su savo stilium, tu su savo repu, tu su savo autoriniu dalyku, tu esi visai neparankus varžovas žmonėm, kurie eina tokiais išmintais takeliais, su coveriais ir panašiai. Tai, nu, man labai įdomu. Martynai, tu kaip senas reperis. Aš kaip senas reperis, pradėjęs su reperiu senu darbus visus daryti muzikiniam pasaulyje. Iš tikrųjų, tu tikrai turi nurautą stogą. Tu varai šitoje scenoje, tu performini, tu esi iš tikrųjų užsidegęs. Tau truputį trūksta dar tokio pasitikėjimo savim. Iš tikrųjų, jam trūksta, būtinai nusipirka Šekspyro Romeo ir Džiulietą ir paskaitėjo. Va, jisai ją iš tikrai perskaitė, tai jisai žino, ką sako. Šaunolis. Taip, dėl teksto. Tekstuko. Biškai tekstuko pataisimo reiko, o perspektyvų tu turi daug. Tave biškai reikėtų ten patvarkyti, taip. O! Va, jisai tylas sako, kaip Montvidui sakė vaikystai, žinai, taip, biškai patvarkyti tave ir bus va. Klausyk, apie ką buvo gabalas, ne vieno žodžio nesupratau. Ką tu ten lėtei iš visų? Jo. Realiai tai muzika lėčiau. Nu, muzika. Tiek ir užteko. Bet iš tikrųjų neblogai sekas, man atrodo, bendrą dainą reikės įrašinėti. Mantas yra gangsta reperis, žinok. Mantai, aš dar turiu tau tokį klausimą, aš negaliu iki galo apsispręsti. O tu turi kokį nors savo patį labiausiai tokį rangišką freestylą, kuriam nereikėtų nei instrumentalo ir dabar kelias sekundės galėtum kalti. Tiesiog savo kažką. Didžiausią sprogimą, kokį gali. Didžiausią sprogimą? Jo. Čia, žinok, tavo šanso klausimas dabar. Taip, ar tau suteiks teisėjai šansą ar ne. Teisėjai, jūs jau gali tartis, manau, po truputėlį. Arba viskas, sekundė, arba viso sekundė. Gero. Sekundė. Okay. Pala. Ne, aš dar nesakau sekundę. Seniai, jau blogai, nereik laukti. Jau blogai. Varyk. Bet reikia tylos. Reikia nusirmin. Gerai. Yra tyla, va. Gerai. Tyla, ateik. Reikia tylos. Ateik, reikia tylos. Naujas flying. Priklaus ranką. Būsim. Okay. Plazdantis geizeris, mėtantis pievas į viršų per kūnus. Daužantis debesis, kalnus kandinantis lietus. Paukščiai atliekantis priedainį kartą. Trūksta tik žodžiai ištarti. Plazdantis geizeris, mėtantis pievas. Ne. Peršoka plokštelė. Šaukantis geizeris, plakantis vėvas. Ačiū, Martynai. Vai gerai, Martynai. Jau kieno pagalba, bet... Išmušėtis pristavo, bet... Gerai, nu, okay. Gerai, Mantai, nusiraminam viskas. Mūsų teisėjai, jums laikas pasitarti, ar suteiksite Mantui šansą. Teisėjai, tai laikas jums. Spręskite, praneškite savo verdiktą. O tai kaip aš suprantu, tu vienintelė čia tavo daina buvo, ar ne? Čia ne vienintelė, tiesiog kažkaip taip staigiai čia viskas išsimušė, tai gavos du kartus plazdantis geizeris. Aš einu pabūsiu tenai, jūs vyrai čia laikai. Reperi, du mantai, gerai. Gerai, du mantai, ateik čia, jeigu viskas gerai į areną paimsim, bus ketvirtas mantas. Tvarkelė, bus visa komanda. Jėga. Kągi, teisėjai, ar mes turime rezultatus? Taip, mes turime rezultatus. Pažiūrėkime, kokiegi yra rezultatai. Plazdantis geizeris. Taigi, netrukus, jeigu tu turėsi vieną
bent vieną taip, turėtų užsidegti šitas centrinis apskritimas mėlynai. Okay. Ar mes turime pirmąjį taip? Taip! Pirmasis apskritimas mėlynas ir tai reiškia, kad vienas iš teisėjų tau davė taip. Pažiūrėkime, ką manė kiti du teisėjai. Ar mes turime dar vieną taip? Jėga, mes turime du taip, Rolandai. Taip, aš jaučiu jau visą širdim, kad repas valdo, bet klausimas ar iki galo. Aš nežinau, man atrodo, Justina galėtų eiti repuoti kartu su Mantu, ar ne? Justina tokia. Kokį gabalą Justina imtum tada, jeigu to reikėtų repuoti? Jeigu reiktų repuoti? Aučys, aš neims, aš turiu gabalą, kurį aš ruošiau visą savaitę. Lopšinė jau kokia. To į varnelę. Jo, prie šito outfito, tai labai. Tik lopšinė. Na, bet reiškia, šito outfito. Tai kas gabalas, naked in love. Okay. Okay. Bet mes ar turėsime dvikovą, dar nėra aišku. Mums reikia sužinoti, ar tu negavai nei vieno ne. Pažiūrime, ar visi trys teisėjai tarė taip, o gal vienas pasakė ne. Oh. Au, au, au. Toks jausmas, kad ant kaitlentės stovi, žinai. Sudegiai. Sudegiau, sudegiau. Bičiulis, sudegiai. Kaip manai, kurioje vietoj sudegiai? Aš ir galvoju. Kai muziką lėčiau. Muziką lėčiau? Man atrodo, kad freestyle'as. Jo, freestyle'as tai labiausiai. Kuris iš jūsų paspaudėt ne, brangus teisėjai? Nieks nežino. Aš noriu pasakyti vieną tokį dalyką, kad vis dėlto intelektualinė nusavybė, žinai, kaip yra ten narkotikai, ginklai ir kažką, tai laikrodis už 20 tūkstančių eurų, tu nori užsidėti ant rankos. Čia nėra taip, kad tu, tai ne, tvarkoji, nėra jokių problemų, nenori ir nereikia. Yra toks mažas dalykas, šia parašiau tekstą, kai jau į Maksimą Koldūm nusipirkt. Važiuok namo ir steniek tenai. Tavo tas, tipo, čia pafristailinsiu, tai nėra, tai tu neplauki, tu steni. Steniek namuose. Selas davė, ne, paliukai. Nu jo, va, freestyle'as mane išsidegino. Nieko, man tai. Ačiū už žodžius. Jo, čia, manau, buvo palinkėjimas būti stipresniu, pasiruošti dar labiau. Ir nefreestyle'it, ir... jeigu prašo. Tai. Aš manau, kad, ką norėjo pasakyti, Egidijus nebuvo flow. Buvo... Nebuvo flow. Man tai, Rolandai, aš tai tik tai noriu tą progą pasinaudoti ir pakviesti visus reperius ir treperius krūtus, kurie tikrai yra krūti. Ateikit čia, na, užsiregistruokit, parodykit lygį. Parodykit savo krūtumą. Mantas Tyla. Turime labai stiprų. Martinas Tyla, sakau. Tegul išmeta šūkį, va, šitam teisėjai pabando, kuris labai geras. Aš toks švarus, kaip mano naujo Lambo stiklas. Aš pats esu banginis, aš medžioju ryklius. Mantai, ačiū tau labai, duok 5 dar kartelį, tavo ledina tvirta, aš tikiuosi, kad parašysiu dar ne vieną rimtą tekstą, ačiū tau.